time to put your heat against my ride. I try to keep a little time for you and me. Tell me why I'm still waiting. I try to live another life instead of being fine, making sense of love instead of being lonely. I'm so scared. Maybe it's not real. Ow. I have to let you know. I fall in love. I fall in. There's something we could share together. I fall in love. You fall in love. I wanna stay you forever. I just fall in. I just fall in love. I just fall in. Sometimes I get a little scared. No matter what you did or said, baby, I fall in love. I know you think I'm crazy. Sometimes I get so weak. Felt so insecure. I wonder if you know. Well, maybe you should hold me one more time. Baby, just one more time. I have to let you know. I fall in love. I fall in. There's something we could share together. I fall in love. In love. I wanna stay with you forever. Oh, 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 I've fallen. I have to let you know. Oh, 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 I've fallen. Oh, I have to let you know. Something we could share together. I fall in love. You fall in love. I wanna stay with you forever. I fall in love. Oh, I fall in love. There's something we could share together. Ačiū Ievai ir Gabrieliui, iš tiesų tokia šilta ir tokia maloni iš jūsų daina buvo, kad net ir, žinote, kažkaip nieko nesinori, tik šipsotis ir šipsotis. Žiūri, ar jums taip pat norisi šipsotis? Dariau. Andriu, tu tiesiog kaip žiūri narys iš karto pradedi ir iš karto pasakai visą tai, ką reikėjo. Aš atsiprašau. Iš tikrųjų, labai šviesios energijos daina, aš taip pasakyčiau, iš tikrųjų šviesios energijos daina. Tokios dainos visai beje neblogai pasirodėdavo Eurovizijoje. Aš atsimenu netgi tokį Daną, Jakobs Weistrup. Jis dainavo va, tokią panašią dainą, tokios energijos. Bers buvo penktas ir iš tikrųjų, nu, tokios muzikos yra labai smagu klausytis, tarkim, iš ryto. Prabūni iš ryto, įsijungi, išgirsti tokią muziką, ta visa diena atrodo žymiai šviesesnė ir geresnė. Žodžiu, iš esmės, man daina iš tikrųjų patiko. Ir dabar, kadangi matau jau Gabrielių čia antrą kartą, mastau, su kuria daina būtų geriau važiuoti, ar su ta Universal daina, ar geriau su Tautkaus daina. Ir kažkaip tai, kaip sako rusai, už tėvynę apmaudu. Būtų smagu, kad vis tiek galbūt tebūnė ir lietuvių autorius, atlikėjas ir lietuvių autorius. Nes kažkaip mes lietuviai vis galvojam, svarbiausia lietuvių atlikėjas, jau kas ten autorius, nesvarbu. Tarkim, šveicarai galvo atvirkščiai. Svarbu šveicarų autorius, kas tai atlieka, nesvarbu. Tai man būtų smagiausia, kad būtų ir lietuvių atlikėjas, ir lietuvių autorius. Ir bet kuriuo atveju tikrai smagus duetas. Sėkmės jums. Ačiū. Ačiū Dariui. Donatai, gal galėtum irgi keletą žodžių apie šią šiltą dainą? Labas vakaras. Aš irgi galiu pasakyti, kad Ieva ir Gabrielius šiaip labai šviesūs, labai gražūs žmonės ir jos žiūrėti tikrai labai norisi. Ir
Aš negaliu pasakyti iš vienos dienos apie galimybės su tos vokalinius, techninius, bet man pasirodė, kad šiek tiek man pagal jūsų charizmą ir jūsų atlikimą daina pati man šiek tiek yra per silpna, man tai pasirodė. Vat, per lengva, nes klausiau ir Gabrielių kaip dainavo, žinau ir Ievo kaip dainuoja, galimybės didžiulės. Ir vat šiek tiek man net tas pristabdė. Jeigu kalbėt apie back vokalistus, momentis buvo nešvaru, bet čia yra niuansai, pataisimi, čia tokie dalykai, jūs patys girdėsit. Vat tik dėl dainos man šiek tiek, o šiaip jūs esat high level. Ačiū. Labai ačiū. Ramūnai. Pratęsiant tai, ką sakė Donatas, šiaip Eurovizija nebūtinai yra tas konkursas, kuriame reikia viską iš savo balsų išspausti ir turėti tokį kūrinį, kur būtinai viską pademonstruoti. Yra keli visai skirtingi įėjimai, kad gautum žiūrovų simpatijas ir komisijų simpatijas. Kiekvienais metais Eurovizija būna tokia viena, dvi dainos, kurios yra kaip uždelstos bombos. Kadangi iš pradžių niekas nemano, kad ta daina kažkuo ypatinga, tiesiog paprasta, šilta, miela daina ir viskas. O paskui visi stebisi, kaip jinai kyla pakankamai aukštai, dešimtuką ir praktiškai kiekvienais metais, kai žiūrėsite Eurovizijos istoriją, būna po vieną kūrinį, kuris dešimtukė yra, kuris yra tai, apie ką kalbėjo Darius, kuris yra būtent toks. Ir šį vakarą man be abejonių iš šitų šešių pasirodymų, kuriuos mačiau, jūsų kol kas yra geriausias. Komplimentai jums, komplimentai jūsų dainos autoriams. Kol kas taip, kol kas jūs esat arčiausiai to, ką iš šito atrankos koncerto aš norėčiau matyti pusfinalyje. Na, nesidžiaukite taip kiek anksti, nes yra aštrioji Zita Kelmickaitė, kuriai ne visada patinka minkšti ir pukuoti daiktai. Zita, ką jūs pasakysite? Kokio bjaurumo esat Rožickai, tai aš nemoku apsakyti. Bet aš labai gerai kontrastuoju su grožiu, jaunystė ir šiluma. O kas jums daugiau belieka daryti? Taigi, gerbiamasai, ne, kreipiuosiu į šitos jaunus pumpurėlius. Jūsų jaunystė iš tikrųjų yra labai didelis jūsų kozeris. Kitas dalykas, kad jūs turite tikrai puikias galimybes. Aš aišku tik sutrikau trupučiuką, galvoju, klausykit, Gabrielius sakė, man reikia panelės. Šast antram šeštadienį, panelė šalia, puikiai dar dainuojanti. Nu, toli eisi, brangusis, tikrai, Gabrieliau, kada eisi toli, tai čia jau aišku. Per savaitę šitaip susiveikti, čia nėra net ką sakyti. Sudainavot jūs visai neprastai ir man viskas tvarkoja. Aš galvoju, kad vis dėlto kažkokių prireiks jums konsultacijų dėl to sceninio sprendimo. Apskritai dėl sprendimo galbūt dar. Nemanau, kad jūs taip liksite, nes šiek tiek kukloka, jaunatviška. Bet dabar kaip pasirodėte taip kaip studentai, o po to jau, na, kaip reikalas jau. O su ta panele taip, nu, pavarėjai, Gabrielė. Zita neatleis tau šios išdavystės. Šių jaunuolių numeris yra 06. Balsuokite trumpuoju numeriu 1667. Ačiū jums.